don't understand this video, use the subtitles below. Thank you. Mes esame Singapūre. Singapūras yra nuostabi šalis. Joje labai daug gero daikto. Sugnisai man visą video. The next day. Esam prie baseino. Kur mes esam? Singapūre. Ant tokios lovos galite čia būti. Tokį vaizdą į dangoraižius. Nerealu tiesiog. Taigi šiandien su metro mes nusigausime į Mustafa prekybos centrą, kuris randasi Little India rajone. Pamatysime, ką ten turi tas prekybos centras tokio įdomaus, kad ten perka visi indai. Čia metro visur tuščia. Jo, Singapūro metro. Čia dar vienas žmogelis ir mes, daugiau nieko nematyti. Suveikia, kažkas suveikia. Suveikia pirmą kartą. Negali būti. Trepiai su kortelė varyti. Su kortelė telefoną, tada pasirodė suveikia. O. Sako, pasikraukit telefoną. 4 liftai vienu metu. Žiūrėk, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šakės. Sveiki, žiauriai kietai atrodo, pasižiūrėkit kokio dydžio. Wow. Ir visur tuščia. Dar daugiau tų liftų. Wow. Jo, ko gero išvažiavo visi Tailandą, pamatė maisto kainos. Čia dabar Malajų. Aš žinau, man tai atrodo, kad angliškai. Ai, čia jo. Geras, kokia įdomi kalba. Outram Park. Atvara. Metroidas. Lipam. Little India. Čia jau biškį daugiau. Va kokios kinų naujųjų metų puošmenos visur, netgi metro stotyje. A few moments later. Taigi net neįėjus į parduotuvę iš karto jūs pasitenka toks užrašas, kad net nebūtų minties apie vagystes.
Taip negalim daryti, taip negražu, taigi paklausykit šito pareigūno. Esam Mustafa centre, pasižiūrėkit, kiek čia vazelinų, vazelinė kompanija. Čia tiek daug visokių dalykų. Ir žmonės, tik tais žmonės iš Indijos yra. Čia nėra nei vieno balto žmogaus. Pirmą kartą tokio dydžio vazeliną matau. Kas po 9? Ai, va, pasižiūrėk gerai tą, pajungti. Gali pajungti. Ką? Nu, kad pasakytų, kas čia per kvepalai. Ai, ne. Šlamšto tai belekai čia yra. Jaučiat, kiek čia daug visko. Tiesų, ko aš tiesiog nesu mačius, tai va, sūrio burgeriam tokio dydžio. Čia, žinai, kaip pasižiūrėk. Wow. Tas irgi prezidentas. Jo, čia tai geras. Jo, bet 675. Čia gal tokia parduotuvė labiau specializuota, kad tu tipo perki didesnį kiekį ir tau pigiau gaunas. Aš taip suprantu. Bet tai, kad čia nėra tokio? Ne, pažiūrėk, 2 kilogramai kažkokio tenai neaiškaus daikto. Čia va irgi graikiškas jogurtas, beveik kilogramas. Čia ne mūsų šeiminai, mes tiek neturim žmonių. Sekantis autos geresnis. Atvarėm į elektronikos skyrių, B2 aukštą. Ir čia adapteris. Adapteris. 90. Dolerį, čia doleriais. Tai eurais šiek tiek, biški pigiau. 6 kokie. Jo, o prekybos centre toks adapteris 67 dolerius kainuoja. Jūs juokaujat. Gal virdulio nevirksim. Ne. Ne, tai nepirksim laikiklį, nes tu kokį 8 pirkai ir visi sulūžo. Tai galima, be laikiklio irgi. Taigi yra ten ta lūžė. Žiūrėk, čia pilna adapterių dar. O. Žiūrėk. Kokia šito kaina. Irgi tiek pat. Ko mes čia skiriasi? Nieko. Vienas iš Yamados, kitas iš kažkokio. Tai 8,90 nori. Tipo 1 metų varantį. Nežinau. Kuom skiriasi? Nieko. Įpakavimą. Šitas didesnis. Ai, palauk, žinai, kuom skiriasi? Čia, matai, gali daugiau įkišti dar. Aš tai, ne. Ne, čia 21, čia kitas. Tai jie vienodai visiškai, palauk. Kitą pusę pers. Ir čia kitą. Visiškai vienodai. Nežinau, ką daryti. Aš žinau. Pasirinkom vis dėlto japonišką, nes Japonija ir Japonija, jie tiesiog gamina geriau. Čia tipo Bollywoodas. Vienu žodžiu, nepirkit kompiuterį už 1000, nes čia nėra garantijų. Nusipirkom powerbanką, tai visus maišelis užvaro va tokiais. Žmonės čia sąžininkai, jie sako, geri čia daiktai, jums nereikia garantijos. Jo. Tai gali dėl to nesijaudinti. Tikėsimės taip ir bus. Visus maišelis užvaro tokiais, kad dar netyčia praeidami neįsidėtume dar porą adapterių. Kas gali žinoti, dėl saugumo. Mustafa. Tai sunkiausia iš to prekybos centro Mustafa buvo išeiti. Gerai, kad kažkoks indas supranta anglų kalbą. Iš pirmo man pasirodė, kad jis nesuprato, ką norėjo, bet kažkaip išėjom. Bet tai buvo labai sudėtinga. Ten tiek daug šlamšto. Niekur nesu turbūt mačiau tiek daug ir tokioj siauroje erdvėje. Ir žmonių. Jo, ir tiek daug indų. Ta prasme, vien indai. Dar ir buvo visokių kiniečių, azijiečių, bet sudėtis tai 99,9% indų. Mes kaip ir viską jau supratome, va, Indijoje truputį pabuvome jau, ne truputį jau, taip normaliai. Jo, Na taip pat. pajutom. Spraudės visur. Tokia įdomi patirtis buvo. Nežinau, ar toliau važiuočiau čia šiaip savo laiką praleisti, jeigu man nieko nereikėtų, bet kadangi reikėjo adapterių, laidų ir šiaip noris pamatyti daugiau vietų, tai labai faina. Tai jeigu norit nuvaryti į Indiją, varykite į Little Indiją. Farer Park, Mustafa centras. Ten jau žies kaip į eksponatą. Atrodo uždarytas kažkodėl tai. Šitas? Aha.
Nu, matai, čia vėl ta nauja. Ne, bet ten sėdi žmonės. Kažkoks muziejus? Jeigu nemokamas, tai. Tai va, čia kažkoks tipo train gali pasimti. Čiuvelis. Nu, Čiuvelį nusipirko tą kapsulę, kažkokią tatuškę gavo ir paskui vėl jį išmetė. Nu, čia toks, tipo, vaikam daugiau. Gali parašyti savo palinkėjimą. O čia jau įdomiau. Einu pažiūrėti. Čia palinkėjimą gali, jeigu nori parašyti, palikti. Lietuvį nematau čia. Ne, fainiai labai sugalvota, bet kvapas. O smarvė. Kažkaip, nežinau, labai blogai smirda. Žiauriai smirda. Siaubas kažkoks. Taigi taip pat pamiršau pasakyti, kad ant kokių 3 lapelių parašiau lietuviškai linkėjimus. Tai jeigu surasit, tai būtinai nufotkinkite juos. Ir taip pat tarp šitų lapelių gali neieškoti, nes čia jo nėra. Dabar varysim į patį Singapūro priemiestį. Jurong. Ten yra visokios rūbų parduotuvės. Kad įsivaizduotumėt, kaip maždaug toli yra viskas, mes jau perlipam iš vienos linijos į kitą. Dabar mes esame štai čia ir lipsime tik po 18 stotelį. 19 stotelį. Jo, Singapūras nėra mažas, jis turi daug stotelių. Prisiminkite. Tai va, čia taip pat puikiai galite matyti, A taške yra mūsų viešbutis, Dao by Dorset, o B taške jau yra tas pats Jurong rajonas. Tai čia realiai per pusę Singapūro kažkur nukeliavom. Vos neužmigau čia šitam metro. Ups. Visos baudos. Tai už valgymą ir gerimą 500 $, už rūkymą 1000, o už degančius ten visokius skysčius 5000, o už Dorianą jokios baudos. Lengvai gali neštis Dorianą iš tiesų, nes už tai nėra jokios piniginės baudos. Geri įstatymai. Užsmardinsi visą metro, bet baudos nereikės mokėti. Dar nesu mačius tokių namų tokiais dėliais. Kuriam namai gyveni? 638. Aha. Toli. Aš tai 646. O, arti. Pasigavom vietinės merginas, kurios irgi traukė į IMM. Tai mes tokie kaip dideli šunys sekam paskui ir rasim gal čia įėjimą. Tai va, labai pasisekė, nes šiaip tai iš tiesų tai čia labai klaidu. Čia nesuprasi, kur yra vienas prekybos centras, o kur yra kitas. Nu, kai pirmą kartą čia esi, paskui jau turbūt viskas aišku. Bet tuo momentu tai nelabai. Atėjom kažkokią įdomią kavinukę. Atrodo skaniai. Ne, atrodo, kaip. Yra skanu. Kelnes, ane? Gražu. Nelabai. Per daug, tai brengiai.
Čia Vilsonas. Brangus tipo, ne? Tai nu šit. Kiek? 2,9. Sam. Ne, ką? Tai jau čia mačiau, man atrodo. Tipo brangu. Tipo Vilsoną negirdėjau. Neleis man pamatyti Victoria's Secret. Reikia pakeisti, ne? Viktorijos paslaptis. Kaip nieko neradau, nieko. Kodėl čia visur tik brandai? Aš noriu nors bent vienos parduotuvės, kur tiesiog negaliu perskaityti pavadinimo, nes nesu girdėjęs. Nu, čia tokių vietiškos yra. Papūgų žievelės, kažkas tokio. Šiaip man keista tiesiog pagalvoti, kaip jas daro. Negalvosiu apie tai. Žuvų žievelės. Esate valgę žmonių žievelės? Aš tai nesu. Ir tos žuvų žievelės, nu nėra, jos pigi. Žiūrėk, $21. Nu, mamos. Konservuoti dalykai. Mes ieškom šokoladą. Konservai. Konservai Kodėl jie tokie brangūs? Konservus mėgsti skanius ir su maža kaina. Singapūrė neapsimoka. Singapūrė nieks iš neapsimoka. Čia nepragyventi, žiūriu. Nežinau, iš ko čia reikia gyventi, bet šunų ėdalas, man atrodo, irgi brangus. Jau čia būti šunių irgi ir prabango, ne kiekvienas gali. Kažkurie ramenai antiek čia buvo aštrus, kad aš buvau tiesiog burokas nuo jų. Ne šitie, bet kažkurie buvo antiek aštrus, kad, sakau, vos neužsilenkiau. Šokoladiniai čipsai. O, čia geras. Va šitą tai aš norėčiau. Nes čia didelis yra. Ir čia, nu čia sausainiukai. Taip. Sausainiuką, galiu sausainę. Nu ne, pas mumis brangiai kainuoja. Čia papigiai. Nu ne papigiai, bet mažiau. Čia jau kažkokie tipiniai kinų metų pakeliai, labai įdomu. Čia visko pridėta. Man yra tik įdomus klausimas, ar realiai tie kiniečiai vat perka tokius dalykus. Nes, nu, tipo kinų močiutės turbūt daug ką gamina. Tai man klausimas, ar jie vat perka tokius rinkinius. Jaučiu perka, kitaip nepardavinėtų. Bet tipo jų labai daug dar yra likę, tai čia klausimas. Žugas. Oi. Čia jau vietinis koloritas. Žiūrėk, gali maisto prekių parduotuvėje ir teliką nusipirkti. Paskui suvalgyti. Geras. Gal galėčiau pusiratukoms teliką. Jo, primena, žinot, kaip anksčiau būdavo Maksimos visko. Virdulių, ten
Nu bet ko, dabar maksimui nieko nėra. Tik maistas. Vietiškai čia, bet aš nelabai, Vištai beveikis. nežinau, reikia pažiūrėti, kaip... Durijano vaikas. Ne, jisai taip nežinau. Trešnios tokios brangios. Tai buvo $10 už tokį dėžutę. Ne, 5. 5 už 2,50. Ne, bet čia 2 už 2,50. Aha. 2 už 2,50. Jūs juokaujat. Čia tipo kainos. Ne kaina, o čia... Vienetai. Jo, vienetas, pasižiūrėk, 60... Kaip keistai. Čia tipo apelsinas. What the hell? Niekur nesumašys, kur kažką skaičiuoja vienetais. Kokie ananasai tenai. Bet tai 2 maišai bulvių beveik $6. Hei, čia geras. Bananai. Malais. Ne šiaips. Atrodo skaniai, klausimas ar skanu yra. Čia kažkokie šokoladiniai. Girdėjau. Jo, čia šokolad. Anytime kind 2 su kremu. €80. Nori paragauti? Noriu. Įdomu šiaip, darysim ragavimą duosiu. Nu tokią mes jau tikrai nepirksim. Plius jis žalias. Kokį jogurtą gal pažiūrėti? Piragai. Čia piragai. Kiek kainuoja piragas? 6,5. Imčiau. Bet pasirinkimas sunkus tarp džimo ir vieno pirago. Džimas kainuoja daugiau. Tai renkuos piragą. Juokauju. Jau šokoladų. Visokių prisėmiau. Nesąmonių. Žiūrėk, Singapūrė. Pergalė. Singapūrė radom pergalę. Lietuviškai. Ir dar tiek daug paršių. Žiūrėk, visą lentyną. Ne. Tu savo. Gali patikėti. Singapūrė radom lietuviško paveldo. Pergalę. Tiesiog. Singapūrė pergalės šokoladas. Negali būti. Kas parašyti? Yra. Viskas lietuviškai. Viskas yra lietuviškai. Juodasis šokoladas pergalė su sveikais lazdynų riešutais. Negaliu patikėti. Tiesiog. Wow. Dar kiek rūšių. Neįtikėtina iš tiesų, kiek mes esam žymus, nes kad mes jau esam Singapūro parduotuvės, tai čia jau lygis. Wow. Daužom ledus. Ką žinau. Bauda 500. Ledų daužymą. Ai, negalima išvalgyti? Ne. $500 bauda. Nes 3, pusantro štukės. Žiūrim, ar gausim baudą. Negalima. Negalima. Galbūt negalima. Jo, kameros visur veikia. Čia irgi senelis atsirėmęs. Gerai yra atsirėmęs. Tai ką, jis irgi baudą gaus tokia didelė kaip mes. Jam nuolaida bus. Tiniam nuolaidą, nes turbūt tiek daug baudų gauna, kad paskui kažkokį procentą.
Vietiniai žiūri vietinį serialą. Taip, aš viską suprantu. Tai šiam video būtų tiek, o kitame video pamatysite bombinį kontentą iš Universal Studios parko, kuriame aš šoksiu prieš malaizietį. Taigi, ačiū, kad likote iki galo ir susitiksime kitame video. Iki!